reikės, kad į Lietuvą grįšiu. Taip išėjo, kad baigęs kontraktas iki vasaros, gegužės mėnesį, mes jau kovo gal mėnesį jau su, nu, su Anglijos klubu buvom nusprendę, kad nepratesim sutarties. Nieko, grįžau į Lietuvą, atostogas per atostogas ieškau klubo kažkokio. Su agentu kalbėjom, nu, daug variantų nebuvo, nes visi sako, nu, čia atsiverčiam tavo istoriją medicininę ir sako, nu, sunkiai dabar, tau reikia surasti kokį klubą, kur pasitikės, kur tikės tavim ir po to bandysi užsikabinti ir tada gal važiuosim kažkur. Ir taip gavos, kad su Žalgiriu atėjau pasitreniruoti savaitę, dvi, ir gavos, kad taip likau. Buvo dar keli variantai iš Lietuvos, bet kažkaip labiausiai traukė Žalgirio dėmesys, treniruotės, viskas, tai nusprendžiu pasilikti. Jo, tai užsienį 4 metus gyvenau ir visą laiką, kaip tik išvažiavau. Rinktinė tai visą laiką, tai čia be klausimų sekdavau. A lygą irgi tarpsnis pasižiūrėdavau, kada, nu, pavyzdžiui, rodydavo ar ten per, nepamint, dabar praeitą zoną, žinau, per TV6 ten vieną turą, vieną rodydavo. Nu, pažiūrėdavau anksčiau, kai mes tik išvažiavom, buvo futbolo TV dar, tai per ten visus gražius rodydavo. Tai tikrai pasiekdavau, nebuvo tikrai trūkis ar dar kažką. Jo, Kuršėnuose prasidėjo viskas. Aš atsimenu, kai mažas buvau, bandžiau daug ten tenisą, krepšinį, visus tos. Ir kažkaip atėjau į futbolą, patiko labai. Pastreniravau 2-3 metus, tada Šiauliai kažkaip paėmė va, ten sezoną pažaisti. Ir tada buvo atranka į Kauno nacionalinę futbolo akademiją. Ir praėjau tą akademiją. Tada 4 metai nenoriu sumėluoti. Ir tada išėjo, kad į Anglį išvažiavau. Bet jau viskas Kuršėnuose prasidėjo, tai super miestas. Visiems linkiu atvažiuoti, aplankyti. Kiek atsimenu, turbūt visi draugai kokius turiu, nu, apart ten kelių, ko nuo jaunimo augom, tai visi draugai valykė tikriausiai. Ir šiaip labai buvo geros sąlygos. Dabar, taip nepagalvoji, dabar, kai biš praeina laiko, tikrai galvoju, mes su draugais kalbam, kad neįvertinom kažkiek ir sąlygų, ir viskas, kas buvo sutikta, maitinimas, gyvenimas, treniruotės, sakau, buvo top lygis. Ir jo, 4 metai praleisti tikrai iš geros pusės atsimenu, nei vieno blogo žodžio tikrai nepasakyčiau. Buvo toks tarpsis metų, kurį labai daug peržiūrės važinėjau. Buvau ir Anglijoje vienam klube, ir Vokietijoje, ir Olandijoje, nu kažkaip gavus labai daug. Ir buvo mum, kad važiuoju peržiūrą, kitą dieną rinktinės ten, prieš Austrų žaidžiam, taip. Ir kažkaip treneris ateina, vat man tas Gintalas sako, mūsų vartininkų treneris buvo, sako, nori gal nuvažiuoti į Brightoną pasibandyti. Sako, trener pavargė, sako, aš noriu dabar palsėti, nes tuos metus Lietuvoje net nebuvau turbūt. Sako, nu bet važiuojam, nuvažiuojam. Nuvažiavau, toks pavargęs visas, taip gal net oro daug nebuvo, dar to Brightoną pats nežinau, jie tada dar antroje Anglijos lygų žaidė. Nu bet pavyko, kad tikrai gerai pasirodžiau ir pakvietė, pasirašėm sutartį. Nu irgi man pasiūlė, irgi praėjo gal koks mėno, kol nusprendžiau, kad ten noriu pasilikti, kad pasirašau ir viskas. Ir po to va, 3 metai praėjo, po to dar metus prasitėsiu kontraktą, na, ir tai va 4 metus irgi praleido. Tai, kai peržiūrėjau buvau, dar buvo ten sezono galas ir jie kaip tik išėjo į Premier League, tai jau kai atvažiavau nuo rugsėjo mėnesio, jie jau buvo Premier League komanda. Tai tada dar, žinai, nebuvo Premier League komanda, iš Championship atėjus, dar biudžetas ne tas, bet dabar kiek jau po to kokie 3 metai prabuvo, kai vis laik išliko Premier League, tai jau matos tikrai nu, aukščiausiam lygio virtuvė, ta prasme, nu, labai sunku su kažko palyginti, bet nu, buvo top, mes kai buvom paskutiniai 2 metai, mes kartu ir treniruotis, ir valgom, ir, ta prasme, ir rūbinės vienas kitas šalia, ir treniruoklių salė ta pati. Tai labai daug ir taip keista dabar žiūri čia, jie tai Premier lygui žaidžia, va, ten keli ir draugai žaidžia, ir tu galvoji, va, visą laiką treniruoklių salė kartu buvom, viskas, nu, bet natūralu tai futbolė. Tai kas iš paliko didžiausią įspūdį? Turbūt Yves Bizuma. Tai treniruotės, aš va, traumuotas buvau, treniruoklių salį per langą žiūrėdavau, tai jisai ten su to kamuoliu virtuozas, atrodo, čia neįmanoma tokių dalykų daryti. Ir tada vidurio gynėjai labai paliko įspūdį, tas pats Lewis Dunk ir dabar, kur Arsenal išėjo Benjamin White, nu irgi labai taip žiūri, taip atrodo, viskas paprastai daro, bet nu, top lygis. O iš tų draugų, tai labai daug dabar jaunimo bando, nu, matos prastum treneriai. Ir Alzate žaidžia, kartu mes gyvenam, tai nu, va, vienas draugas toks, kur jau daugiau žaidžia, o kiti maždaug nu, į čempionšipus išvažiavę, į nuomą. Bet jo, nu, daug pažįstamų žaidžia geram lygiu.
Nežinau, pirmais metais tikrai net nebuvo, į galvą atėjo palūžt kažkoks, tai net nebuvo, kad kažkokią taktiką taikyčiau ar motivaciją, kad čia kažką reikia daryti, kad nepalūžčiau, tiesiog viskas natūraliai, žinau, kad operaciją pasidarau, reikės dirbti ir net nebuvo kažkokios minties, kad va, čia reikia kažkokios motivacijos atrasti. Kažkai viskas natūraliai atėjo, nežinau, daug aš įklausiu to klausimo, kaip tu nepalūžai, nes tikrai ilgą laiką buvau be futbolo, bet sakau, aš neturiu kažkokios ten kažkokio atsakymo, nes viskas labai natūraliai atėjo, tiesiog dirbu, pas daugiau nieko nebuvo, mums tenka veikti, va, treniruotę pasidarai ir ką ten Anglijai namie sėdi prie PlayStation. Bet, nu, nebuvo kažkokios taktikos. Tai tik padarė mane kapitonu ir nežinau, ir kitiem tikrai žaidėjai, jeigu paklausi, tik užsidedi kapitono raištį, kažkaip kitaip žaidė varžybose. Atrodo ir tas pasitikėjimas didesnis, ir atsakomybė prieš komandą. Tai aš buvau, nu, va, iki traumų, tai jau 17, 19 dabar nepamenu, buvau kapitonas gal, bet tų vieno labai mažai aš buvau rinktinės, nes va traumos, po to jeigu atvarydau biškių žiūrėsnis, tai ten ar kratikas būdo, ar kas kapitonas. Tai jo, bet kapitono raištis man bent jau asmeniškai labai daug pridėdavo tokią sako atsakomybę ir norėdavo įvestą komandą į priekį. Tikrai aukščiausi tikslai nuo pat jau praeitą sezoną, kada pasirašiau, jau tikrai jaučiau, kad va, atvažiau čempionų komandą, kad nebus čia einant į varžybas taip, kad 90 minučių žaisti. Tai iškart pajaučiau, kad, nu, ta prasme, reikia čia laimėti, čia nėra, kad va, čia atvažiuosim sužaisti. Reikia laimėti ir va dabar nuo pat sezono pradžios labai daug ir Vilma, ir treneris akcentuoja, kad va, yra aiškus tikslai, ten čempionai, taurė ir tuo pačiu Europos etapui norim kuo daugiau patekti. Čia jau nepaslaptis, visi nori į tas grupių etapą patekti. Tai ir žaidėjom visiškai tokie pat tikslai ir tikrai stengiamės, dirbam, kad jos pasiektų.